Tikrai labai daug knygų turiu ir knygos ir ten, ir knygų daug. Ir niekada knygų neišmetamės, kažkaip norim turėti. Mano tėvelis labai skaitė knygas ir pirko ir skaitė. Va čia yra knygos, kurias buvo išleidžiamos ne iš karto, jos buvo kaip ir išleidžiamos ir perkamos. Tai čia mamos dovana. Pensininkė Kupiškienė sako, nei nebandžiusi skaičiuoti, kiek per gyvenimą perskaitė knygų. Tačiau puikiai žino, kad per pastaruosius vienerius metus įveikė net 101 knygą. Tai anot moters savotiškas iššūkis minint Lietuvos gimtadienį. Kadangi girdėjau taip pat tuos iššūkius visi, kodėl nepabandžius? Kodėl nepabandyti ir man kažką tai. Nu ir kadangi tas knygas myliu ir pabandžiau ir aš tokia, vat, perskaityti per metus 100 knygų įvykdžiau. Moters mėgstamiausiųjų sąraše detektyvai, dažniausiai užsienio autorių. Ir aš jų tikrai labai daug skaičius ir vat kartais netgi skaitai, skaitai ir jau pati detektyvų tampi, jau nujauti, kaip ten gali būti ir kartais dažnai būna, kad ir spėji. Kupiškienė sako, įstojusi į knygų klubą, tad naujausius autorių kūrinius, kurie pasiekia bibliotekas, klubo nariai skuba perskaityti pirmieji. Aišku, dabar knygos yra jau brangios ir nebe visada perkamos, gal neįperkamos netgi. Bet tai nesvarbu, yra biblioteka, yra draugai, pasikeičiam tas knygas vieni su kitais ir dar įdomiau. Moteris perskaitytą knygą trumpai aprašo, pasižymė įstrigusias citatas, kokius įspūdžius kūrinys paliko. Pasižymė, kurios man jau labai tinka, galiu patarti jau tada kitiem. Nes irgi va taip verti ir kartais pagalvoju, ar čia tikrai jau čia va tos, kurią galiu rekomenduoti. Kupiškienė sako, kad knyga jai geriausias poilsis, atgaiva ir malonumas. Per tiek metų kažkaip tai labai greitai skaitosi. Ir netgi paskaičiavau, kad per valandą 50 puslapių galiu perskaityti. Kupiškienė džiaugiasi, kad pomėgį knygoms įskiepijo ir anūkui. Jis labai nori neatsilikti nuo močiutės per metus įveikusios net 101 knygą. Reporterė Kristina Ragauskienė, Kupiškio rajonas.